Labadiena, mėly bičiuliai, susirinkę čia šiandien bičiulišką dieną, bičiulių dieną ir dar tokiu oru, tai aš manau, kad čia tikrai yra patys ištvermingiausi ir patys geriausi draugai. Šito renginio sumanytoja yra Vilniaus universiteto biblioteka ir Lietuvos bibliotekininkų draugija. Pakvietusi savo draugus, draugiškam ir atviram pokalbiui, nes matyt to visą laiką iš draugų ir tikiesi, kad jie pasakys net ir kažkokius teisingus, bet gal ne visada malonius žodžius. Turbūt kiekvieną tokį renginį reikia pradėti nuo prisistatymo, iš svečių pristatymo, tai aš esu Elona Varnauskienė, filologė, Vilniaus universiteto bibliotekos darbuotoja, Lietuvos bibliotekininkų draugijos narė, o šiandien aš būsiu klausinėtoja. Tiesą sakant, visus mūsų mielus svečius irgi netaip paprasta pristatyti vienu žodžiu, taigi aš paskaitysiu. Dainora Pociūtė Bukevičienė, mokslininkė, filologė, rašytoja, kultūrologė, literatūrologė, dėstytoja. Nerijus Cibulskas, poetas, rašytojas, ko gero gal ir eseistas. Buvau čia net užsirašęs hiphoperis, bet paskui pasitiksinau, sakė, gal nereikia tokių, jau praeitas etapas domėti šitą kultūrą. Muzikantas, dabar bibliotekininkas. Ernestas Parulskis. Menotyrininkas, rašytojas, tinklalapio kūrėjas, eseistas, Kęstas Kirtiklis, filosofas, mokslininkas, turbūt irgi reikia vadinti eseistų rašytojų, Svajūnas Sabaliauskas, poetas, rašytojas, žurnalistas, Eugenijus Ignatavičius, rašytojas, dramaturgas, vertėjas, scenaristas, Rimvydas Laužikas, irgi labai daug įvairių žodžių, archeologas, muzeologas, mokslininkas, rašytojas, nes turbūt taip pat kaip ir Dainora Pociūtė rašo mokslinius, kūrė mokslinius tekstus ir mokslinius darbus, taip pat yra dėstytojas. Tai vat aš nuo to ir norėčiau pradėti mūsų pokalbį, nes nemanau, kad kiekvienas iš mūsų mielų ir gerbiamų svečių prisistato tiesiog kūrėjais arba vardina visus šituos žodžius. Aš norėčiau tiesiog paklausti kiekvieno iš jų, kaip jie patys save prisistato nepažįstamai visiškai auditorijai. Ir iš karto noriu paprašyti, kad taip tiesiog, kadangi truputį sudėtinga šį garsinimas, kad vienas kitam perduotumėt mikrofonus, nes va čia va mes trys tai iš vieno girdime, o visiems kitiems reikės dalintis. Taigi Dainora, kaip jūs pati save pristatot? Na, kadangi esu pagal profesiją akademinio pasaulio atstovė, tai pristatau save tiesiog kaip kultūros istorikė, taip pat literatūros istorikė, Lietuvos renesanso ir reformacijos tyrinėtoja. O Nerijus? Tai turbūt pristatau kaip bibliotekininką, filologą. Bibliotekoje esu nelabai ilgą laiką, bet manau, kad jau galiu tą statusą paskelbti tokį. Ir dėl poeto, tai toksai labai slidus reikalas yra dar. Nežinau. Turbūt pats savęs tu negalėčiau taip įvardinti, galbūt tai įvardina žmonės iš šalies. Man sunkiausia buvo atsakyti mano kelių dukterėčių klausimą, kai jos bežaisdamos, aš kažką šalia sėdėjau, atsisuka, sako, Ernestai, ką tu veiki? Ir bandinamas suformuluoti, ką aš veikiu, tai galų galia taip ir jom pasakiau ir jas išklausiusias, aš pasakiau, aš greitai sugalvoju kokią nors istoriją, po to ją greitai parašau ir atrodo to ir užtenka. Jas pagalvoja, sako, gal ir nieko ir toliau pradėjo. Aš oficialiai turėčiau prisistatinėti Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto filosofijos istorijos ir logikos katedros mokslininkas stažuotojas. Mano pažįstami žurnalistai sakė, čia klausyk, čia negerai, nes labai daug spaudos ženklų suvalgo. Tai galima mes tave tiesiog filosofą pristatinėsim. Sakiau, galima pristatinėkit. Tai va taip ir liko. Na, mane pristatyti ir save prisistatyti taip pat būna sudėtinga. Paskutinis mano pasiekimas, jeigu taip galima pavadinti, tai yra protingosios bibliotekininkės mane pasikvietė į biblioteką. Ten viešieji ryšiai, ką moku daryti, o nuo rugsėjo mėnesio vis dėlto Vilniaus universiteto net profesorius, ne dar kažkas studentas. Tai Kauno fakulteto, aš manau, kad galbūt ir kada nors ir tam Vilniaus universitete teks šiek tiek daugiau ko įsikelt, ne tik tos knygos bus dovanoti biblioteką. O poetas, tai aš manau jau buvęs, nes knygos išėjo 20 metų pirmos esu. Čia jūs tada prisitaikėjau. A čia jūt.
Aš esu žmogus, kuris norėjo pagal Čechovo pjesę Žuvėdros Soriną. Norėjau tapti garvežio mašinistu, girininku, paskui norėjau tapti aktorium, baigiau konservatorijos teatrinį, paskui norėjau tapti rašytojum, pradėjau rašyti, norėjau tapti dramaturgu, pradėjau rašyti dramas. Žmogus, kuris norėjo. Dabar dienomis žiūriu kompiuterio, vakarais į Vilniaus downtowną, Neries kranto iš penkto aukšto pro langą. Nu ir šitą rašinėjau. Išleido novelių, ten scenarijų, keletą pastatė pjesių ir romanų porą. Ačiū. Vokiškoje tradicijoje yra labai būdinga prisistatyti visais įmanomais vardais ir titulais, kurie tik tai egzistuoja. Tai Leibnicas, jis buvo visų susirašęs į savo vizitinę kortelę ir vieną kartą užėjus pas kažkurį tai iš valdininkų, jo nieks nekviečia į vidų, jis supykęs įsiveržia į vidų, o sekretorija jam sako, atleiskit, nebaigiau skaityti. Tai stengiuosi, kad tokių dalykų neištiktų, dėl to prisistatinėjo Vilniaus universiteto dėstytojų. Tai ačiū labai visiems mūsų svečiams, dabar jau jie prisistatė, mes žinome kiekvieną, kaip galima kreiptis, bet tikiuosi, kad gal mes tiesiog kreipsimės vardu, jeigu jie nesupyks. Ir trumpai aš norėčiau gal pristatyti šito renginio idėją, kuri buvo pakankamai paprasta. Kada mes sutinkam kūrėjus bibliotekose, o mes jau aišku visi supratom, kad prieš mus yra kuriantys žmonės, kuriantys mokslą, kuriantys literatūrą, kuriantys tekstus. Kaip mes juos matom bibliotekose, ko gero keliais pavidalais, jų kūriniais, kartais jie ateina į susitikimus su savo kūrinių skaitytojais, kai kuriais atvejais pasirodo, jie bibliotekose dirba, čia Nerijus, o galbūt jie dar ką nors kitką veikia bibliotekose. Tai šiandien mes ir norėtumėm juos pakalbinti ir sužinoti apie jų santykį su biblioteka, gal jie turi kokį nors ten labai ypatingų ir smagių įžvalgų, patarimų, todėl mes šiandien turim prisipažinti, kad mes jų neklausinėsim apie jų kūrinius, mes kalbėsim apie jų, ką jie galvoja apie bibliotekas. Bet iš pradžių, kad čia viskas nebūtų taip labai paprasta, kad mes tik sėdėsim ir šnekučiuosimės, mes norim truputį mūsų kūrintiem ir rašantiem žmonėm duoti darbo. Kadangi jie rašantis, tai čia yra labai paprasta. Prieš juos yra lapeliai, kur parašyti tik tais du klausimai. Kas yra biblioteka ir koks yra bibliotekininkas? Rašyti reikia trumpai, pirma asociacija, kuri šauna į galvą, reikia tiesiog užrašyti. Po to mes tuos lapelius surinksim ir jeigu turėsim laiko, žiūrėsim, kaip čia mums ta diskusija seksis, tai gal mes dar sužaisim kokį žaidimą. O šiaip jau visi šitie atsakymai, kaip čia tikslinosi filosofas Kestas, be abejo, kad viskas bus publikuota, juokauju, aišku, visi šitie atsakymai bus sudėti į universiteto bibliotekos tinklaraštį ir bibliotekininkų draugijos svetainę, negalima bus pasiskaityti, ką galvoja mūsų kuriantys žmonės apie bibliotekas. O rašyti reikės labai trumpai, tik tol, kol kitas kūrėjas, kuriantis žmogus, Tomas, padainuos dainą. Tomas yra irgi nepristatomas vienu žodžiu, todėl kad jisai kūrė dainas, jis atlieka, jisai yra archyvistas ir šiuo metu yra Vilniaus universiteto bibliotekos darbuotojas. Taigi, prašau rašyti, o Tomai, prašau padainuoti. Aš atsistosiu, kad geriau girdėtųsi. Sdeginom šeliam pavakarais, knygų būdo tamsumas sumišus, su kaistančio arbatinio garais ir lagamino blizgesiu iš nišos. Kai merkėsi nugazdinta ugnis, bičiulis taisė sumaskytą laidą, įdant paneigė naktį ir viltis. Save stebėtume iš kito laiko, kuris atėjo. Dingo kambarys ir siela baigė, perbėgė kūną senajam jo gyventojui, kuris paniekino šiaurietišką lagūną.
žiniose. Knyga ir atvirukas virš gobtuvo, bet sienų nebėra ir tik šviesa. Gyva dėkodama už tai, kas buvo. Kai merkėsi nugazdinta ugnis, čiulis taisė sumazgytą laidą, įdant paneigė naktį ir viltis, save stebėtume iš kito laiko. Ir jis atėjo, dingo kambarys ir siela baigė perdegint kūną senajam jo gyventojui, kuris senajam jo gyventojui, kuris niekino šiaurietišką